daugelis jūsų Aleksejaus Aleksino pavardę girdėjo jau ne kartą. Tai Baltarusijos oligarchas, artimas Aleksandro Lukašenkos režimui. Apie Aleksino reikalus kalbėjome visai neseniai, kai nagrinėjome jo įtaką Baltarusijos tabako pramonėje, kuri yra pagrindinis kontrabandinių cigarečių šaltinis tiek Lietuvoje, tiek daugelyje kitų Europos valstybių. Jo reikalai su kolegomis iš Belsat televizijos domėjomės ir tada, kai vaikštinėjome po šnipiškių verslo inkubatorių, griuvaną, kurioje įkurdinta keliasdešimt įmonių. Čia savo verslą įkūrė ir Aleksinas. Tikėtina, kad lūšnyno milijonieriumi jis tapo siekdamas leidimo gyventi Lietuvoje. Šios mūsų medžiagos nemaža dalimi prisidėjo prie to, kad Aleksinas būtų įtrauktas į ES sankcijų sąrašus. Nuo birželio 21 dienos jam yra draudžiama patekti į ES valstybės, o su juo susijęs turtas turi būti įšaldytas. Tačiau didelės vertės turtas ES pakeitė šeimininką. Ir jis tai padarė vos kelios dienos prieš tai, kai Aleksinui buvo paskelbtos sankcijos. Baltarusijoje veikiantis bankas MT Bank ilgą laiką buvo vienas svarbesnių figūrų Aleksino verslo imperijoje. Solidžių akcijų paketo Aleksinas disponavo per ES šalį – Kiprą. Kipre registruota įmonė MTB Investments Holdings valdė 40% banko akcijų. Iš viso šioje įmonėje sukaupto turto vertė gali siekti apie 60 milijonų eurų. Dar šių metų pradžioje Aleksinas oficialiai pasitraukė iš banko savininkų struktūros. Savo akcijas įmonėse, kurios kontroliavo banką, jis perleido savo dviem sūnums. Tačiau paaiškėjo, kad tai buvo tik pradžia. 5 dienos prieš sankcijų Aleksinui paskelbimą, Kipro įmonė jau valdė beveik visas MT Bank akcijas. Tuomet Kipro bendrovė buvo parduota. Akcijas įsigijo Dubajuje registruotas verslas, priklausantis iš Libano kilusiam verslininkui Romeo Abdo. Romeo Abdo – statybų ir finansų sektoriaus magnatas, veikiantis daugelyje valstybių. Tačiau bene ryškiausiai jis reiškiasi būtent Baltarusijoje. Kai MT Bank pranešė apie naują investuotoją, netruko išplisti spėlionės, kad jis taip pat yra susijęs su Aleksandro Lukašenkos režimui artimais asmenimis, o banko akcijų perleidimas – tik priedanga. Apie tai pasikalbėjome ir ne su bet kuo, o su pačiu Aleksejumi Aleksinu. Alo. Здравствуйте, я Шарунов Чернявкас, я журналист из Литвы. Хотел попросить короткий комментарий по теме продажи МТ Банка. Зачем мне комментировать это? Ну, просто в прессе немало спекуляций про то, что это совершилось несколько дней назад. Вы же обо мне все пишете, очень много, меня там видят. Зачем мне вам что-то комментировать? Просто вопрос такой, есть ли какая связь между продажей банка и санкциями Евросоюза? Спасибо, пожалуйста. Никаких нет, это давно запланированная сделка. Спасибо вам большое, до свидания. Спасибо вам. Sienos tyrimai jau prisidėjo prie sankcijų pritaikymo Aleksandro Lukašenkos režimui. Tam tikra prasme tai pripažįsta ir Aleksejus Aleksinas. O mes nesustojam ir dirbam toliau. Netrukus bus daugiau istorijų apie Baltarusijos režimą, jam artimus asmenis ir neaiškius pinigų srautus. Ir viso to mes negalėtume daryti be žmonių, kurie mus palaiko. Taigi ačiū visiems, kas prisideda prie sienos statybų. Iki.